Lošimo automatai. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's, didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. Baimės, pavyzdžiui, nu žmogus tiesiog bijo, pavyzdžiui, vakcinų ir bent sugeba tą pripažinti. Ne kažkokios išgalvotos istorijos, kad Bilas Geitsas mane kontroliuos. Sveiki, eterijos sportas, mūsų šitą epizodą pristato Saurida Gas ir dovanoju jums 300 eurų nuolaidą. Visą informaciją detalesnę matote apačioje. Na, jūs jau penktadienį padarėt tokį išskirtinį epizodą, Ervinai Mindaugai apkalbėjot Šilerio tą netikėtą tokį atleidimą, tačiau per savaitgalį, tikiu, susigulėjo mintis, naujų galbūt minčių atėjo žiūrovam, turbūt irgi be proto, viskas įdomu. Tai gal netradiciškai šitą epizodą pradėsime nuo jūsų klausimų, jų jau yra nemažai. Kas dar neužduojate klausimų, irgi juos uždavinėkite, laida tiesioginė primenu, tai pasitengsime kuo daugiau jų atsakyti. Tai iš karto Mindaugai klausimas, šia žmogus reaguoja į laikinai einančio pareigas trenerio Voltmano pasisakymą po rungtynių su Neptūnu, kad na, turbūt atėjęs naujas treneris lietai darys kažkokius pokyčius, o žaisime tokį krepšinį, koks jis yra plius minus dabar. Tai čia žmogus ir klausia, ar nereikėtų rizikuoti ir na, tiesiog visiškai keisti kardinaliai patį žaidimą ir daryti taip, kaip įpratęs darytis Dovsas, ar tu manai, kad iš tikrųjų bus toks lėtas perėjimas, naudojant tuos pačius derinius ir panašiai? Jeigu tu žaistum gal po savaitės ar savaitgėlį, tai galbūt tų pakeitimų galėtum daryti daugiau. Dabar aš kaip suprantu, pagal situaciją, jis šiandien turėtų tik atvykti, susipažinti su komanda ir faktiškai rytoj yra viena diena, kai jisai gali kažką tai keisti. Tai manau, tie pakeitimai turėtų būti minimalūs. Bet treniruotės berods turės, sakė. Tai grubiai greičiausiai taip ir bus ir turbūt tos treniruotės tu negali vėlgi jas daryti, nes tai yra žyminis ritmas. Tu negali jų daryti tokių maksimalių po 2 valandas. Manau, viena iš jų turėtų būti kažkokia lengvesnė, kita galbūt yra to tikra treniruotė kaip jau prieš varžybas. Tai aš manau, tikrai tų pakeitimų nebus. Manau, maksimum 1-2 deriniai, kurie pasikeis. Galbūt kažkokie principai gynybai minimaliai pasikeis, bet aš galvoju, kad jie vis tiek važiuos daugiau su savo senuoju bagažu. Ir palaipsniui iš tikrųjų kažkas taip naujo vis bus integruojama ir kažkas naujo pabiškai bus keičiama. Aš manau, toks bus kelias. Toliau dar vienam peržiūrėjau klausimą, čia toks turbūt na, provokuojantis klausimas, kaip man ir vienai, kuris žiūrėjęs pirmas bus atleistas? Nes mes dabar turbūt supratom, kad jiems saugių vietų nėra Žalgiryje. Jeigu nebūtų iškritęs Geoffrey Lavernas, tai iš karto būčiau galbūt galvojęs apie Kevino, sakyčiau, kad nes, na, jeigu tu matai, kad vietoje žaidėjo Eurolygoje žaidžia vietoj tavo startinio penketo žaidėjo, taip kaip buvo projektuota turbūt prieš sezoną, žaidžia Paulius Jankūnas ir žaidžia beveik po... Geras. Na, geras, bet jau su amžiumi, kaip sakant, ir 25 minutės beveik žaidė jisai, tai na, man atrodo, kad tada jau tu pats turėtum susimastyti ir ar tavo vieta nedega, bet šiuo atveju dabar, kai yra iškritęs Lavernas, tai vis tiek to aukšto ūgių gali būti, kad ir daugiau reikės, galbūt tas pats Jankūnas kažkiek turės linktis ir į 5 numerio poziciją, tai na, nežinau, aš dar apie Moody irgi turiu, galbūt va, daugiau pakalbėsim, bet man atrodo, jisai atvažiavo tai žaisti pas Šilerį ir Šileris kaip ir visai kitoks treneris, negu Zdovcas atvykstantis, tai man atrodo, gali ten žiežirbų įvairių būt, kad Moody gali ir ieškotis, galbūt ir persigalvoti apie tą G-lygą ir kitokią nuomonę staiga turėtų pradėti. Ir pas atvažiavo ne tik Moody, kaip tas pas Kevino, tas pas Gifajus, visi akcentuodavo, kaip Šileris, kaip manai Mindaugai, tai kerta per pačių žaidėjų moralę, kai na, treneris tave kalbino, tau pristatė, koks tu būsi ten reikalingas, ateik ten, tarkim, Gifajaus atvejais daug sezonų albui, kapitonas, visie kažkaip turbūt įtikino, kad čia bus žingsnis į priekį. Ir dabar, na, vis tiek žaidėjai irgi žmonės turbūt skaito tą informaciją, mato tos vaizdelius su Jurės Dovco siautėjimų rungtynių metu. Kerta per moralę patiems žaidėjams tokie dalykai? Gal ne per moralę, bet tokia saugumo jausma, manau, to kiekvienam jau panaikino. Ir aš šiaip Neptūno rungtynės žiedamas pas mane jau buvo keli momentai, tokie važiavau, kad jie tokie trukėjo labiau susikaupę. Tas pats Mūdijai, aš pažiūrėjau, jau padėjo to veido, tokie kažkokio veido visa ta mimika visai yra kitokia. Jau nebuvo tokio, kur ai kažkaip būdavo
kaip nors. O dabar jau pasi susikaupimas buvo. Ir aš kažkaip to potencialo aš pasi vis dar matau. Aš galvoju, kad net yra, jis turi problemų, kurias labai pradėjusios komandos ryškinti. Bet aš galvoju, su trenerio pagalba, su tam tik paslepiant jos silpnąsias vietas, nes tie deriniai, kaip jam yra žaidžiama, aš nemanau, kad jie teisingai visai žaidžiama pagal jos stipresnės vietas. Buvo gal kerimai, aš pasižiūrėjau jį kaip jis NBA žaidė, aš pasižiūrėjau jo NBA gynybą. Gynybos jisai kažkiek gal pridės, bet tikrai nebus super, nes nebuvo ir tada čia, aš tik galbūt čia tik tokios parėjo iš NBA, nežinau, kokios tos tokios išvalgos, kad jisai geras gynėjas, tikrai geriausiu atveju vidutinis gynėjas NBA buvo. Tai kažkiek jisai pridės, bet polimo prasme jis turi gerų dalykų ir kurie NBA buvo labiau išnaudojami negu čia. Ir jį paleidžia žaisti tą bendrą krepšinį, ką žaidžia visi nelabai gali. Tu jį turi kažkiek jis ir užtvaras kitokias statyti, kampais kitokiais, nes nu jo vis tiek stiprybės turi įeit su kamuliu į vidų. Su jo dabar kaina per apačią, jisai kažkur apie tą tritaškį ir trinas ir sunkiai randa tos kelius po krepšiu. Bet jeigu tikrai padėjus jam įeiti į vidų, jis gali būti tikrai naudingas žaidėjas, jis tikrai buvo keltas tokių gerų epizodų, kur matom, kad kur yra tikrai kažkoks potencialas, kuris gali išnaudoti ir savo tą vidutinį metimą ir prasiveržimą. Ir netgi įėjęs ir tą aukštą perdavimą žemyn buvo ten, kur nuleido vieną kartą Mareko, jeigu neklystų po krepšiu, tikrai atrodė labai gerai. Tai aš taip galvoju, jeigu treneris norės tai ir bandys, tai viskas nuo jo paties irgi priklauso, tai gal ir galima kažką su jo dar padaryti. Man labai įstrigo Pauliaus Motiejūno frazė per tos konferenciją, kad sakė, na, nei vienas iš mūsų naujokų apskritai žaidėjų nežaidžia geriau, negu žaisdavo prieš tai. Ta prasme, tai irgi toks, na, irgi akmuočiai už Šilerio daržą, kad, na, treneris nebuvo komandos lyderis, turbūt tas vedlys, kuris nevedė tų žaidėjų į priekį. Irgi turim žmogaus klausimą, ar būtent tai, kad, na, Jurijus Dovcas buvęs, na, legendinis, tikrai Slovenijos krepšininkas, įžaidėjas, žmogus su kamuoliu, lyderis visose komandose, ar tai jam padės užsitarnauti žalgiriečių pagarbą ir tapti tuo vedliu aikštelėje už jos ribų? Na, aš nežinau, ar ten žaidėjai labai jau nagrinės, kur ten treneris žaidės, bet manau, kad žaidėjai jau yra tikrai žalgiriečiai tokie ir dauguma, kurie matė tikrai ne vieną, ne du trenerius ir kai treneris atvažiuos, kai parodys savo kažkokias tai žinias krepšinio, kai pamatys trenerio idėjas, turbūt krepšininkai labai greitai pamato, koks tai yra treneris. Visų pirma, aišku, tai ir Motiejūnas tą akcentavo, kad labai norisi tos griežtos rankos, nes turbūt, kad irgi čia buvo galbūt tas akmenėlis į Šilerio daržą, kad na, supras, kad neišsireikalauja galbūt Šileris maksimaliai, jeigu, na, jeigu ir jisai matėm ten kelis jo tokius rimtesnius galbūt pagrumojimus, bet iš esmės visą laiką matydavom tokią, na, sakykime, tą jo kalbą tokią labai diplomatišką, labai viskas gražu, labai pozityvi. Taip, taip, na tai va tie visi žaidėjų atsiliepimai ir taip toliau ir mes matome, kad ne visiems žaidėjams tai veikia, yra žaidėjų, kurie galbūt taip jaučiasi saugiai, bet iš esmės yra tikrai nemaža žaidėjų grupė, kuriems na reikia to postumio kažkokio, tai galbūt nebūtinai ten jau visiškai pereiti į tą diktatūrą ir ten treniruotis ten po du kartus į dieną, po tris valandas ir taip toliau, kaip yra buvę ir Serbijos tose mokyklose, nors irgi kalbama, kiek teko šiek tiek paskaitinėti, tai apie Jurijus Dovcą irgi kalbama, kad žmogus, kuris nelabai mėgsta trumpas treniruotės, mėgsta, kad žaidėjai dirbtų daug ir treniruotės tikrai ilgos ir kartais galbūt ir nuobodžios, tai pasižiūrėsim, kaip ir į tai bus reaguojama, bet faktas, kad na, ypatingai turbūt dabar, kai toje komandoje reikės daug ką keisti, ne taip greitai, kaip ir sakė Mindaugas, aišku, ne per pirmas treniruotės, bet vis tiek reikės iš pagrindų turbūt naujai statyti komandą, tai aš galvoju, kad tos ilgos treniruotės bus į naudą, bet vėl yra žaidėjų nemaža grupė, na, Kalnietis, Ulanovas, Jankūnas, Lekavičius, ar ne, ten daugiau žaidėjų, tas pats Gifajus, ar ne, nu, tai žaidėjai, kurie dirbė tikrai pas aukšto lygio strategus ir manau, kad jiems perimti kažkokius tai tuos bazinius dalykus nebus labai sudėtinga ir tikrai manau, kad pamatysim ir Kalnietį žaidžiantį pick and rollus, išnaudojantį savo stiprybės, žaidžiantį Ulanovą ant uselio ir įmentantį jam kamulius, nugarą žaidžiantį krepšį ir išnaudojantį jo tas stipresias savybės. Aš manau, kad šis treneris tikrai bus tas, kuris atsižvelgs į žaidėjus ir matys, kokius žaidėjus turi ir bandys išnaudoti jų tuos pliusus. Čia daug žaidėjų bandom ir kalbam, kad gal kažką atleisiu, tai žmogus tokį praktinį tiesiog klausimą turi.
kai nutraukiama sutartis su žaidėju, kokio dydžio paprastai išmokama kompensacija ir pilnas atlyginimas, tarkim, jeigu Kevinu turi 2 metų kontraktą, reikėtų išmokėti, kaip Mindaugai dažniausiai ta praktika būna? Aš kiekvienų kontraktų yra skirtingi ir yra ten būna punktai, galbūt kažkiek tais mėnesinių algų, galbūt visą, aišku, dabar jau tokia parėjus jau tikrai agentai įsireikalavę yra garantuotus kontraktus. Tai dažniausiai turbūt jau iki sezono galo ten kažkiek tais turi mokėti, bet ten vėl reikia dėrėtis dėl kompensacijų. Klausimas, ką žaidėjas po to veiks, jeigu jisai išėina iš Žalgirio. Tiesiog ieško kito klubo dar, jeigu randa už tokį patį atlyginimą, tai gali perduoti. Čia tas jau tas kelias, kuris dažniausiai populiariausias yra, greičiausiai, jeigu klubas nori atleidinėti, jau jie sakosi, kalbasi su agentais ir jie ieško kitos stotelės žaidėjų. Jeigu jisai randa klubą, tai jie galbūt susitarė dėl vienkartinės galbūt kompensacijos arba dengia skirtumą kito klubo. Ir kažkaip tokiu būdu jie ten išsiaiškina. Bet aš manau, visi atvejai yra skirtingi. Bet jeigu atsitiktų taip, kad žaidėjas turbūt nieko nepasirašo, sėdi be darbo, tai gali būti, kad tektų mokėti visą atlyginimą jam. Na, už 2 metus ten į priekį tai tikrai jau nemoka dažniausiai jau iki sezono galo. Ten labai jau retas būna jau tos situacijos, kai ten reikia visą tą atlyginimą jau sumokėti. Ten jau turi dažniausiai jau tik tai turbūt žvaigždės kažkokios, tai gauna tokius kontraktus, kaip buvo su Maiku Džeimsu ten turbūt ir panašiai, o tie tokie, na, roliniai žaidėjai vis tiek. Dažniausiai neišsireikalauja, bet keista apskritai, kad na, tokie kontraktai buvo pasirašyti su žaidėjais, kurie šiaip nėra labai kažką įrodę. Dažniausiai Žalgiris vis tiek sezono įgojo jau tuos pasirašinėdavo kontraktus. Mes atsimenam, kai buvo pratesti ten kontraktai su Brandonu Davis ir taip toliau. Ir kažkiek keista, kad tie dabar kontraktai tokie ilgalaikiai sudaryti su žaidėjais, kurie na, neatrodo, kad jie labai jau turi daug potencialo ir netgi prieš pasirašant turėjo daug potencialo kažkur jau ten smarkiai iššauti ir kad už juos ten gautum kažkokias kompensacijas iš top klubų. Toliau irgi čia užbėgam šiek tiek už akių, irgi planavom apie tai. Geoffrey Lovernas patyrė traumą, nebus apie mėnesį ir na, daugiausiai akmenų iš Šilerio daržą ir skraidydavo dėl to, kad nepasitikė mūsų jaunuoju Mareku, neranda jam tų minučių, net ir šiemet, kai jisai jau trečias centras komandoje. Tačiau dabar Žalgiris paskelbė, kad na, ieško pastiprinimo Geoffrey Lovernui pamainos. Taip pat klubas nepasitikė Mareku, tai duok šansą dabar tam jaunam atrodo krepšikui būti antro vidurio polėjų, na, tą mėnesį, 6 savaitės, kiek gali būti. Tik nėra čia Mindaugai taip, kad, na, čia jau negalima tada reiškia Šilerio kaltinti, kad net 2 minučių, jeigu visiek klubas priima sprendimą, neduoti to šansų. Nu, čia, mano, dabar viskas susidėjo į vieną vietą. Trenerio netektis, žaidėjo netektis, naujas treneris, tai... Treneris nežino žaidėjo, galbūt treneris, kuris būtų su Mareku dirbęs ir būtų, nu, kaip galbūt Šilerio atveju, galbūt kito trenerio atveju, jeigu jisai būtų dirbęs, jau jį jautęs ir žinojęs ir jautęs, kad jisai jau gali kažkiek tais padėti, o tikrai žinotų, kad Lavernas tik mėnesių iškritęs, galbūt tas treneris ir sakytų klubui, gal neieškom šitoj būtent. Bandom dabar žaisti taip, duodam šansą Marekui ir taip toliau. O dabar atsiradus naujam treneriui, tai tokia nu, rizika. Gal naujas treneris irgi nenori dar su jaunu rizikuoti, vis tiek, kad tik ateina. Ir manau, kad čia viskas susidėjo į vieną ir žiūrės kitas dalykas, reikia žiūrėti, kas yra rinkoj. Nu, jeigu rinkoj tu nieko padaraus neturi, tai jau tada jau protingiau žaisti tada su Mareku ir pažiūrėti, gal Kavanau gali dengti penktą poziciją, gal Jankūnas puikiai žaisdavo pas Jasikevičių penktoj. Vėl kitoks tai žaidimas, tai aš manau, tikrai galima kažką tai slaviruoti, nėra dar ta situacija, kad nėra kam žaisti. Nes turim Nebo, turim Mareką 2-5, Jankūną galinti žaisti 4-5, Kavano iš esmės irgi pagal sudėjimą jisai galėtų žaisti to 5, manau, tikrai drąsiai. Taip kad čia nėra labai ta tragiška situacija, nu, bet čia jau turbūt, nežinau, čia turičiausiai naujo trenerio ir Paulius Motiejūno sprendimas turi. Aš tai galvoju, kad dar gali būti nebūtinai toks grinai penktas ieškomas, gal tas Laverno iškritimas tik tai paskatins, nes aš galvoju, kad galėjo Žalgiris vis tiek to tokio 4-5 tarpinio tokio varianto ir šiaip ieškotis, net ir jeigu ir esant sveikam Lavernui, nes mes matom, kad Kevino negali apsiginti prieš tokius, va, tarkim, kaip Jordanas Mickey, okay, išėjo pats stovėjo Jankūnas, bet vėlgi, na, žinom, kad ir trapus pakankamai Jankūnas buvo tų traumų, praėjus sezonas gal toksai jau buvo švaresnis, be traumų, bet aš manau, kad 4-5 galbūt ta tokia opcija, kuri net ir su Lavernu esant sveiku visai būtų Žalgiriui reikalinga. Na, bet Žalgirio dabartinis treneris Voltmanas pareiškia bent jau jo žiniomis, kad komanda ieškos tokio pat panašaus krepšinio kaip Lovernas, čia jis buvo lyderis, turbūt daug žaidimo pasadyti ant tų pick and roll ir panašiai. Kaip tu manai apskritai, ar kokio lygio tu dabar rasi laisvą aukštaūgį, neturinti klubo tokioje situacijoje,
kuris galėtų pretenduoti į Žalgirio atakų lyderius, ar čia iš viso realu tokie, pasvarčiai? Čia nebent dabar kažkokie žaidėjai, kaip po to mes pašnekėsime apie tą patį Faridą, ar ne, turbūt, kuris atvyko į CSKA žaidėjai, kurie nepasirašo kontraktų su NBA komandomis, bet vėl jie dažniausiai tai nebus pigus variantai. Žalgirio klausimas, kiek tas, mes kalbėjom apie tą biudžetą, kažkiek jisai papilnėjo, ar ne, dėl tų paskolų paimtų ir taip toliau, galbūt yra tų variantų, bet vėl, tai nežinau, ar kažkoks žaidėjas, kuris iš NBA atkritęs, labai norės pasirašinėti trumpą laikį ten kažkokį mėnesio ar dviejų kontraktą, turbūt, kad ne, jeigu tu imigrinai jau į Laverno vietą, tai vėl tada gaunasi, kad tu turi Laverną, dar vieną žaidėją, Nybo, tą patį vėl Blaževičių, tai vėl viskas susikrauna į vieną, kad tada vėl Marekas negaus, reiškia, žaisti, vėl taps jau ne trečiu, apskritai ketvirtu centru. Tai nežinau, man atrodo, kad dabar ta rinka yra tokia nelabai dėkinga iš tikrųjų Žalgiriui, kur ypatingai, jeigu tu turi pinigų, tau visą laiką ta rinka kažką tai gali atvert, bet tie tokie vidutiniai variantai, tai klausimas, ar yra kažkokie labai užtikrinti. Ir turbūt labai gero žaidėjo, gal ir nekalbėsi atvykti, jeigu yra kalbama tik apie, tarkim, pusantro, du mėnesius, tai irgi taip žaidėjai turbūt nemėgsta važinėti. Dar užbaigiant Šilerio, tai jau grinai tema, mes irgi paklausėme jūsų, paklausėme žiūrovų, ar teigiamai vertinat, kaip vertinat Šilerio atleidimą. Tai grubiai du trečdaliai teigiamai vertina, visgi džiaugiasi, kad nebėra Martino Šilerio. Peržiūrėjus tą visą chronologiją, savaitės viduryje Paulius Motiejūnas padarė spaudos konferenciją, pristatė klubo biudžetus, tikslus, kažkokių lyg ir užuominų gal buvo, kad turi visi prisimti atsakomybę, panašiai, bet mano akimis šeštadienį Paulius Motiejūno vestuvės buvo, ar berods sekmadienį. Tikrai jis neplanavo į tarpą to atleidimo. Kaip manot, ar gali taip vienos rungtynės, jis irgi pabrėžė, kad rungtynės su Zenit buvo tas, negalėjo kažkas įvykti, kažkoks, nežinau. Aš į ką atkreipiu dėmesį, rungtynės su Zenit, Artūras Milaknis, tarkim, aikštėje praleido 4 minutės antrajame kelnyje ir paskui aikštelėje nebepasirodė. Negalėjo būti kažkokių, turint omeny tą mūsų jau tokią gaują komandoje vyresnių lietuvių, kad jie negalėjo nuversti trenerio, kaip nors eiti pas valdžią, sakyti, žiūrėk, Pauliau, per treniruotės nieko neveikiam, neišaiškina legionieriam derinių ir panašiai. Negalėjo būti iš vidaus toks kažkoks. Taip kategoriškai teik, kad jie nuvertė trenerį tikrai ne, bet kad, manau, kažkokią nuomonę savo išsakė, tai net nebejoju vis tiek. Tai yra patyrę žaidėjai, jie tam klubui daug atidavę, suprantys krepšinį ir tikrai aš, turintis gerą santykį jau nuo senai su Pauliu Motiejūnu. Paaiškiai, nuo viso Paulius atėjimo į Žalgirį, jie visi kažkur tais ten jau jie turėjo ir bendrų problemų su finansais ir tikrai buvo tie, kurie aukojosi dėl klubo, kurie žaidė negaudami algų, taip kad tarp jų tikrai tas ryšys yra ir tokia savotiška pagarba vienas kitam tikrai yra išlikus, net nebejoju, kad buvo kažkas konsultuojamas. Bet kad tai nėra vienų rungtynių sprendimas, tai aš net nebejoju, tai turėjo eiti. Aš netgi galvoju, kad tai jau kažkokia pradžia turėjo būti nuo praeitų sezono, kažkiek tai dėtis tų dalykų. Manau, kad tų žaidėjų išvykimas, kaip Volkupo ir Jokubaičio, kai buvo, kiek žinau, sulami nemaži kontraktai ir jie vis tiek už panašius pinigus ar čiučių didesnius išeina į kitą klubą. Irgi tai kažką turėjo pasakyti apie trenerį, manau, kad jie viskas, čia po biškį jau pradėjo viskas dėtis, blogas startas, komplektacija, kas tokia ne iki galo aiški ir viskas po palaipsniui, paskutinis pralaimėjimas, manau, buvo ta tik tais turbūt ta vyšnė ant torto jau ir tas sprendimas buvo priimtas. Čia irgi žiūrovai nemažai klausinėjo apie naująjį trenerį Jurį Zdovcą, ko galima tikėtis iš jo jau ir trečiąjį rungtynės ir panašiai, tai Mindaugai kalbėjom, kažką pasižiūrėjai šiek tiek varžybų, Zdovco vadovaujamų komandų. Trumpai pristatyk žiūrovam, ko galima tikėtis, kokį žaidimą demonstruoja komandos. Aš pažiūrėjau keletą rungtynių, gal nepilnai rungtynių, daugiau vis tiek akcentavausi į braižą iš jo pernai metų, kai jisai su Paryžiaus komanda atstovavo būtent Prancūzijos lygoje, Eurocupo kažkai nežiūrėjau. Jeigu taip atvirai, tai aš kažko tais tokio super nepamačiau, bet galvoju, vis tiek tai bus toksai senesnio kirpimo treneris, būtent tos Jugoslavijos mokyklos treneris. Nebus to greičiausiai tokio greito lakstymo ir ten iš vieno, vieno dviejų perdavimų kažkokio neparuošto tritaškio metimo. Manau, viskas vyks, jeigu taip, jie apsigins, jie turės greitą kontrataką, bus persvara, jie atakuos. Jeigu ne, jie žais ramiau, atakos truputėlį bus ilgesnės. Bus turbūt, kaip ir minėjo Ervinas, daugiau akcentuojami kažkokias tai persvaras. Nebus va tokio Lanovo mėtymo tų tritaškių, reikia, nereikia, po kokių, manau, vis tiek bus racionaliau išnaudojamas jo žaidimas. Taktinė prasme, polimo vis tiek, aš kaip vadinu, daugiau žaidžia klasikinius derinius,
kažkiek tai bus centravimo derinių, kažkiek daug nemažai bus, aišku, ir pick and roll situacijų. Ir taip toks, sakau, manyčiau, toks bus, jeigu taip žiūrint, ką Cervena Zvezda turbūt žais dabar trečiadienį, tai kažką panašaus bandys ir Zdovsas palaipsniui įvesti į Žalgirio krepšinį, manau, kažkas bus tokio panašaus. Kokia tavo, Ervinai, lūkesčiai, apskritai pasiteisins šitas ėjimas komandos vadovų, ar geriau pasibaigs sezonas, negu jis būtų pasibaigęs, jeigu būtų Šileris lygęs iki galo, na, aišku, čia to nesužinosime, bet tiesiog tavo pasvarstymai, tu tą Zdovcą dabar irgi čia girdim, nėra pats žinomiausias, tai nespaurinkim taip. Kaip tu vertini būtent jo įsigijimą, turint omeny, čia irgi žmonės klausinėja, kuo Zdovcas geresnis už Kurtinaitį, kodėl, kad nėra Dainius Adomaičio ir pas Paulius Matiūnas, tarkim, pakomentavo, taip, tavo nuomonė apie Zdovcą. Aš tai manau, kad tiesiog galbūt daugiau bus aiškumo apskritai žiūrint į komandą, daugiau mes ir patys galėsim pastebėti, kodėl Žalgiris kažką daro gerai, kodėl daro blogai, ką nori daryti tą braižą, nes na, dabar žiūrint tikrai ir ypač į šito sezono, dar praėjusį sezoną, tai dar mes tikrai turėjom tą Šaro palikimą ir dar kažkiek tai galbūt tie žaidėjai kitokie buvo ar ne, turėjom tos tokius kuriejus, Jokubaitis, Grigonis buvo Heisas, kur žinojo savo užduotis ar ne, ir tokio daugiau tas pats Vokupas ar ne, buvo tie žaidėjai, kurie na, ir taip jau duosi jiems kamuolį ir jie kažką tai pagamins, kaip sakant, o šitą sezoną tai apskritai, na, toks atrodė žiūrint į Šilerio tą Žalgirį žaidimą, tai, na, kažkaip tai net nelabai galėdavai kartais suprasti, kas tiksliai norima padaryti aikštelėje ir kokios yra tikslios užduotis krepšininkams, tu matai, kad na, kaip ir mes jau čia daug kartų kalbėjom, kad Ulanovas žaidžia ten pick and rollus, kad vos ne Lukas Lekavičius tampa pagrindiniu kūrėju, kur niekada tokiu nebūdavo, Mūdė į švis neaišku, ten lipa į medį, kažkur tai galų gale tada mes kalbam apie tą patį Kevino, ar ne, kaip krepšininką, kuris yra na, išplečiantis, kuris gali pataikyti tritaškį, ar ne, bet kaip jisai išplėsta žaidimą, kaip jis pataikys tą tritaškį, kai jam jisai nėra sukuriamas. Tai vis tiek nėra žaidėjas, kuris pats susikurs tos momentus. Tai jam turi susikurti komandą iš gero įsidėstimo aikštelėje, iš to spacingo vadinamojo gero. Ir tada, jeigu kamuolys suvaikščios, kažkas įsiveržia, ateis kažkokios pagalbos ir tada numesi ir ten va, žaidėjas išnaudos tos savo stipriuosius pliusus, tos ar ne savo, pagal kuriuos jisai buvo įmamas į komandą. Dabar kaip tu juos išnaudosi, kai tavo žaidėjas iš esmės tikrai dar, na, sakykime, ir pagrindinis žaidėjas, kurio mes statėm čia tą lyderio vaidmenį, jisai plaukė. Na, tikrai dar matosi, kad jisai ir pats nelabai supranta to europietiško krepšinio dar kol kas. Treneris galbūt irgi dar per daug jam laisvės duoda ir irgi nesudeda į kažkokias tai tokias vėžės. Tai ir gaunasi toksai turbūt dvigubas efektas. Tai aš galbūt tikiuosi, kad na, ne tai, kad galbūt tikiuosi, o tikrai manau, kad bent jau dabar mes žiūrėdami į Zdovcą Žalgirį mes matysim kažkokią tai aiškią viziją, aiškiai kažkokį tai planą ir galėsim bent jau diskutuoti, ar jisai pavyksta ar nepavyksta, nes dabar tai net ir pačio plano nelabai buvo matyti iš tikrųjų žiūrint į Šilerio žaidimą. Na, šiaip man net keista, jau atrodo antrus metus visi krepšinio specialistai kalba tą patį, kad na, Šilerio tas žaidimas nieko neypatingas, neišnaudojami žaidėjai taip toliau. Ir man tik labai įdomu, kodėl būtent po rungtynių su Zenit praregėjo Paulius Motiejūnas ir primė tą sprendimą. Anksčiau jau praregėjo, nes jau prieš savaitę sakė, kad jau buvo beveik suderintas su Zdovcu, kad jisai perims ar ne tą trenerio. Žinokit, taip greitai trenerio tu po rungtynių vieną atleidi ir jau kitą paskelbi nebūna. Tokių stebuklų nebūna. Ir faktas, kad jie toje rinkoje domėjosi iš anksčiau. Tai kaip pasakė Motiejūnas, jeigu nori atsigerti, tai šulinį kas iš anksčiau, ne tada, kai jau norėsi atsigerti. Dar apie Šilerį paskutinį visiškai klausimą. Kaip manote, šio trenerio ateitis grįš į JAV, ar jis kažką įrodė Europoje? 17-17 rekordas Eurolygoje neskamba blogai su mažo biudžeto komanda. LKL jo statistika iš viso bus puiki, berods tik 3 pralaimėjimai praėjusime sezone. Kaip manai, Mindaugai, bus jisai paklausi prekė Europos? Čia turbūt pirmiausia, kai pradėti, ką jisai pats nori, ar jisai nori grįžti į Ameriką, ar jis nori likti Europoje. Jeigu jis nori likti Europoje, faktas, kad jisai galvoja tų pasiūlymų gaus. Galbūt tai nebus Eurolygos komanda, nes tie rezultatai galvoja vis tiek jį patems. Ir turbūt tas greitas atleidimas, tai jam čia į naudą. Jam turbūt toks laika yra toks kaip ir pasiteisinimas, kad nu, aš dar neturėjau problemų su traumom, nespėjau įsivažiuoti, pradžia sezono, tu agentai tikrai mokės šitą dalyką labai gražiai pateikti ant lėkštutės, tai net nebėjau, kad jis tą pasiūlymą Europoje gaus, bet jeigu jis nori, aš manau, jis turi Europoje taikytis prie Europos, o ne keisti Europą, tai čia turbūt yra toks gal net ir palinkėjimas ir patarimas, klausimas, ar jisai pats norės būti Europoje.
Čia tokia graži frazė vert antraštės. Taikytis per Europos, o nekeisti Europą, man patiko. Taip mes ir matėm, ir Kokoškovo, ir neišėjo iš esmės Europoje kažko labai nuveikti ir daugiau tas pats Pitino, ar ne, atsiminkim variantą Pau, na tai kol kas netrodo, kad ta amerikietiška filosofija gali prigyti Eurolygui, bent jau taip žiūrint iš šitų pavyzdžių, ir turbūt tas ir Motiejūno atleidimas įrodo, jisai turi kažkiek irgi prisimti turbūt į tą tokią kalties dalį kažkokią, nes na, jo čia buvo projektas, jo čia buvo bandymas. Na, jis tiesiog pripažino, projektas nepavyko. Taip. Einame į dvigubą savaitę Žalgirio, na, ne pačiu lengviausiu momentu, atleidimas tas įvyko. Peržiūrėjau statistiką, dvigubos savaitės prasidėjo nuo 16-17 metų sezono, tai penki sezonai su tomis savaitėmis. Žalgiris jas yra turėjęs 28, tai yra 56 rungtynės, per kurias iškovota 27 pergalės, patirti 29 pralaimėjimai, tai toks 50-50. Šešios yra buvusios tos visiškai laimingos dvigubos savaitės, kur Žalgiris iškovojo abi pergalės, 7 kartus Žalgiris patyrė abu pralaimėjimus, na ir 15 kartų iškovojo vieną pergalę ir patyrė vieną pralaimėjimą. Ir pirmosios rungtynės jau trečiadienį su dar vienu to varžovu, kuris potencialiai yra įkandamas Kauno Žalgiriui, Belgrado Cervena Zvezda. Ir dažniausiai, man atrodo, pirmas rungtynės Žalgiriui dažniausiai būdavo dvigubai savaitės sėkmingesnis. Šitą neskaičiau, ant kitos dvigubos savaitės skaičiuosiu. Na ir Cervena Zvezda atrodė, kad tikrai ta komanda visiškai neįspūdinga, tačiau pergalė pasiekta Tel Avive praėjusiame ture turbūt privertė pakelti antakį ne vieną krepšinės ir galių. Kokia tai Mindaugai komanda, matome, kad visiek didžioji dalis yra vietiniai krepšininkai, mažai turintis tų legionierių. Neitas Altersas man puikiai irgi pažįstamas, Nikola Kaliničius, žinoma, turbūt komandos lyderis. Gynybinė komanda, taip matome šių rezultatų, mažai taškų meta, mažai praleidžia. Palankus toks varžovas būtent dabartiniai situacijai tam Žalgiriui be galvos. Ta gynybinė, jūs laiką vertinat gynybą pagal taškus. Aš manau, kad jie tų taškų praleidžia nedaug ir galbūt patys labai daug neįmeta dėl stiliaus, kurį žaidžia. Tempas lietas. Jie nedaro, jie jų tempas. Ypač dabar pasiniu metu, kai jie turi problemų su traumomis pas jos ir pasinės rungtynės. Ir Hollinsas nežaidė, Vaitas, Zirbesas, jie tikrai turi nemažai problemų su traumom, jų rotacija sumažėjus. Ir jie labai žaidė tokį pozicinį polimą, tokį savo tempą pritaikė būtent Makabiui. Ir tas labai pasiteisino ir labai iš tikrųjų puikiai žiūrėjosi, kaip jie palaipsniui didino pranašumą ir netgi ketvirtam ketvirtį pasiekė beveik 20 taškų skirtumą. Tai tikrai labai atrodė įspūdingai viskas. Faktas, kad jie žais fizišką krepšinį, turi žmonių tam daryti. Tokia bus tikrai individuali gynyba stipri, gana nemažai kontakto, tikrai nebus greito krepšinio, manau, ir treneris, kuris dabar Žalgirį ateis, jis irgi, tai aš galvoju, nebus labai rezultatyvios rungtynės, bus gana klampios, o kad tai yra potencialiai veikiama komanda Žalgirių, tai manau, kad taip, tai viena iš tų pagal komplektaciją žemesnių komandų, bet reikia pripažinti, kad iš esmės demonstruojant ir neblogą krepšinį, nes žiūrint, gal tik paskutinio pralaimėjimo Adrijos lygoje jie prie patyrė. Bet vėlgi nežinai, kaip čia yra tas pralaimėjimas į naudą ar ne, nes vis tiek gal po tokių pralaimėjimų jie tokie vis tiek, tos šalies atstovai, būtent serbų atstovai, jie tokie daugiau vis tiek susijama ir eina piktesnį tas rungtynės. Taip kad aš galvoju, tai bus gana vis tiek sunkus varžovas Žalgiriui. Pokalbė apie pirmąjį Žalgirio varžovą pratęsime po trumpos reklaminės pauzės. Top Sport kazino lošimo automatai. Top Sport kazino lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's, didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. Tai be abejo, šitos dvi pavardės, europiečiai, graikas ir slovėnas, domina. O tai jeigu reikia pasirinkti? Iš šitų dviejų? Mhm. Janis. Aš irgi renkuosi Janis. Nes man nebus problemų vasarą, kad jisai prisiliuobė su kažkuo grįžo su 8 kg antsvorio ir kabančiais tricepsais. Sveiki, mes grįžome, nesipykite prašau komentaruose, naujų čia žodžių išgirdom įvairių, na, nuotaika mum gera, tačiau pyktis tikrai nereikia, diskutuojame apie Žalgirį. Bus dar tų pergalių, tikrai vyrai. Ervinai,
Top Sportas mano, kad Cerevenai yra favoritai ir gana ryškus favoritai iš rungtynių. 70% pergalės tikimybė skiriama jiems. Ar tavęs nestebina tokie skaičiai, kai esame na, smarkus outsideriai dvikovai su komanda, kuriai buvo prognozuojama vieta paskutinėme trejete, turbūt reguliavime sezone. Tai tavo mintis, ar nemanai, kad čia bent jau lygų šansai turėtų būti? Na, iš tikro tai šansai galbūt prieš sezoną, jeigu mes žaistumėm ar ne pirmus rungtynės, jeigu būtų, tai manau, kad viskas būtų kitai, bet žiūrint į šio sezono pradžią, tai mes pralaimėjom išvykoje Sveliui, pralaimėjom stipriai. Tuo tarpu Cervenas Zvezda iškovojo gerą pergalę prieš Makabi, kur kibo visose rungtynėse iš esmės galėjo ten dar ir visaip jos pasibaigti rungtynėse su Fenerbahce. Tai aš manau, kad žiūrint į tą sezono pradžią, tie procentai atrodo pakankamai logiški, nes Žalgiris yra dobėjai, Cervenas Zvezda kaip tik atrodo ta komanda, kuri nustebinusi, nes prieš sezoną tai aš tikrai maniau, kad Cervenas Zvezda bus viena iš tų tokių lentelės dugno komandų, bet matome, kad visai neblogai jie kol kas startuoja, visai neblogą tą, kaip ir Mindaugas sakė, žaidimo stilių tokį pagavo, koks yra jiems naudingas, bando įtraukti kitas komandas, kai jiems tą pavyksta padaryti, jie yra tikrai visai tokia smagi komanda. Aišku, iš kitos pusės galbūt sakyčiau, tie procentai šiek tiek per dideli vien dėl to, kad nebus žiūrovai įleidžiami į areną, ar ne? Tai jeigu būtų Serbijoje tie jų žiūrovai Stark arenoje, kur tikrai jie užkuria tikrai rimto tokią pirtį, tai aš manau, kad tie 70% būtų labai logiški. Dabar galbūt aš sakyčiau tokie 60-40 labiau logiškai atrodo, bet vis tiek sakyčiau, kad pagal sezono starto Cervenas šiuo metu favoritai. Iš to sporto, jau ką žiūrit, pasitaisykit procentus. 40 sakė labiau. Kaip manai, Mindaugai, na, po rungtynių, tarkim, rungtynėse Klaipėdoje su Neptūnu, ne Klaipėdoje. Kaune žaidė. Jo, pažiūrėjau, žaidėjų minutės buvo gana tolygiai išdalintos, ir visi po 20 grubiai žaidė, ir tas pats Marekas gavo savo tokią gerą rolę, sumetė visus metimus, ką metė. Vis tiek naujo žaidėjo dar tikrai nebus šią savaitę, na, maža čia tikimybė, kad jau atvyktų iš karto į rungtynės. Kokį matai jo vaidmenį, na, jeigu būtų turbūt Šileris už vairo, vis tiek sakytume, kad Marekas negaus tų minučių ir turbūt Jankūnas pažaistų vidurio polėjai. O kaip dabar manai, gaus 15 minučių tokį antro vidurio polėjo minutės? Manau, turės gauti, nes nėra kas daryti. Ir šiaip Marekas nėra, kad labai blogai atrodytų. Aš galvoju, jis dar galėtų geriau atrodyti, jeigu jis gautų žaidimo pastoviai ir jis žaistų. Aš manau, jis atrodytų dar geriau. Bet jis to ritmo negauna, jis kažkur tai įmeta, po to jį pamiršta. Ir vėl, ir jis toks, nu jaunam, tai čia yra labai blogai. Tai aš galvoju, nes jisai ir juda, jis pakankamai fiziškas. Marekas, jeigu taip kalbant, jisai vienas fiziškesnių didelių yra komandoje. Tik jis gal nelabai, nes jis jau būdamas ryte, jisai tikrai nenusileisdavo nei Martynui Echodui, nei Evaldui Kairiui, kurie ten bebūdavo. Jisai tikrai turi tavęs tokią gimtą dovaną, yra stiprų kūną, kurį dar su amžium palavinus, aš manau, jisai tikrai gali būti tas, kuris gali tikrai tą kontaktą neblogai stovėti po krepšiu. Tai būtent žaidžiant su Cervenas Vėzda, kur yra tokia būtent dominuoja fiziškas krepšinis, manau, jisai galėtų žaisti tą krepšinį. Tai aš manau, jis tų šansų gaus. Bet turbūt vis dėlto, nu, kaip jaunas nebus pagrindinis, manau, dar matysim tikrai, ne tik jį keičiantis su Nebu, manau, kažkas dar turėtų žaisti penktoj pozicijoje ir aš dabar taip galvoju, ar tai Jankūnas bus, ar tai Kavano, bet aš taip galvoju, gal Jankūnas turėtų. Mindaugai, Nebo paminėjai, pradedi keisti šiek tiek požiūrį, jį nesitikėjai, didelių lūkesčių neturėjai šio vidurio polėjo, sakėjai, na, dabar lyg ir jau visi taip šneka, kad Nebo pagaliau parodė tos romės, kad ir gynybui gali būti jėga, nepaisant savo to mažesnio. Gynyba kur? Na, nežinau, gazdinant, kaip Mindaugas Kuzminskas sakė, net baisu kartais metimą daryti, kai šitą žmogų matai prieš. Aš net nebejau, kad jisai bus judrus žaidėjas, kuris atletiškas, kuris greitai lakstys po aikštelę. Aš minėjau, tai aš išskyriau jo žemą ūgį, kuris turės problemų po krepšiu ir jis jų turės. Jis ir jų turi. Ir tai parodė rungtynės, ypač parodė su Osvelu. Kad su kovo. Bet ten tik vienas turėtų problemų prieš du. Nu, aš manau, kitos komandos, kurie turėtų panašų ūgio žaidėją, tai tų problemų mažiau turėtų. Tai kitas dalykas, tas užsibaigimas jo kontaktais ir toliau nėra geras. Jeigu kas matėt Neptūno rungtynės, irgi buvo keli tokie, tai galia tokie kaip lipimai į medį, tai jo viskas gerai, kai jisai pabėga nuo gynėjo. Jisai greitas, jisai pastato užtvarą, leidžiasi, jam užmeta viskas. Jis daugiau neturi nieko, jis negali centruoti, neturi įgūdžių. Jo vidutinio metimo nėra, su kamuoliu irgi nežaidžia. Nu, tai tikrai, jeigu nori jis eiti į aukštesnį lygį su šitų ūgių, ką jisai turi pridėti dar šitose dalykose. Jeigu jis to nepadarys, jisai bus, nu, aš galvoju, vidutinis žaidėjas, pagalbinis. Kaip jis ir dabar iš esmės yra Žalgiryje. Taip buvo neblogos rungtynės, bet jos turbūt buvo susiję ir su Laverno trauma. Jis gavo tas mintis, ką jis labai gerai daro ir duoda Žalgiriui, ypač prie tos agresyvios gynybos. Jisai tikrai yra žaidėjas, kuris gali tą gintis.
prie kur tu eini stepautuoji, labai greitai grįžti ir blokuoji. Ir kai tu keitiesi ir tu gali judėti su mažais gynėjais. Čia yra jo didelis darbas ir jisai tą turėjo ir jis tą turi, jis tą duos. Iš polimo pusės jisai nu, tikrai yra, kaip pripažinti, kad jis yra ribotas, priklausomas nuo kitų žaidėjas ir aš nematau, kad jisai galėtų būti kitoks. Tai aš taip va tokia tai ir mano nuomonė, aš nežinau, ar aš ją keičiu ar ne, bet aš taip pakartosiu, jis į Jankūno sudėjimo žaidėjas. Jis tikrai nėra aukštesnis už Jankūną. Tai jeigu taip pasižiūrėtume. Šoklesnis turbūt. Kad šoklesnis ir greitesnis, tai čia net nebėjusiu. Šokliausias, manau, iš visų, lyginant su visais gynėjais žalgiu. Tai tą jisai turi, taip, bet aš įsivaizduokit, aš taip galvoju, jeigu pridėtum jam metimą ir dar kamuolio valdymo techniką, koks ketvirtas numeris iš jo gautųsi. Na ir tikrai Žalgiris žaistų turbūt. Manau, kad taip. Ne, jis geras labai lanko tas saugotojas vadinamasis, nes tikrai mes matėm ir tos blokus, ar ne, įspūdingai, ir gali ir pagalbas ateiti kartais, kai žaidėjai kažkur jau nueina, kai ginasi su savo to gynėjus, jisai ten pakyla ir tikrai, na, sakykime, taip, tos blokus gali atlikti, kad Žalgiris iš vis praėjus metais buvo Žalgiris mažiausiai bloku atliekantis. Praėjus, kokius 5 sezonus iš vis, aš skaitau, raudoną knygą rašyti blokai Žalgiris. Na, ten dar, kai Deivisas žaidė, tai dar kažkiek tai būdavo tų blokų, bet jau pernai tai apskritai ten. Buvo net nuo prieš paskutinės komandos ten atsilikimas labai didžiulis, tai tikrai tų blokų visiškai nebuvo. Šiemet mes jau matom ir tie blokai tokie buvo, ir tas Gudaičių blokas, ar ne, kur ten puskablis toksai pusiau buvo, galima pavadinti. Tikrai tokios situacijose reikia ir to labai gero taimingo, ar ne, sugebėti laiku pašokti ir sureaguoti, tai ir greitas tas jo šuolis. Tai aš šiaip įsinešu visai nemažai pozityvo po Zenito rungtynių, kalbant apie Josh Anibo, bet kaip ir sakė iš tikro Mindaugas, kad na, Arsenalas tai labai jo skurdokas atakoje ir norint, kad jisai kažkur tai kiltų, reikės daug dirbti, bet man jisai yra vos ne vienintelis dabartinio Žalgirio žaidėjas, kuris vat, būtent dar turi tas galimybės kažkur tai kilti, ar ne, dar pakankamai jaunas, vat tokie Žalgirį ir matyčiau, toks ir turėtų būti pagal ir po toks ir buvo pagal Sarą, projektuojamas tu pasiimi žaidėjus, su kuriais tu daug dirbi, kuriem tu turi gerus trenerius, ar ne, turėjo ir prieš tai su aukštaūgis, tai ir Brendonas Deivisas neatvažiavo, kaip Eurolygos žvaigždė atvažiavo, atsiminkim, ten Šaras jam duodavo tiek pylos, ten stovėdavo dar pakeistas po minutę, po pusantros prie Šaro ir ten rėkdavo ant jo atvirai, jisai tą kritiką prisiimdavo, dirbdavo daug ir su Tomu Masiuliu, ar ne, kuris dirbdavo su aukštaūgiais, su kitais, tuo pačiu gaudavo gerų patarimų iš tuo metu ten ir iš Kavaliausko, ir iš to paties Jankūno, ir mes matom, tas darbas davė vaisių, o tokių žaidėjų dabar Žalgiris iš esmės daugiau be Josh Anibo kaip ir neturi, iš esmės jisai ir toks yra vienintelis. Dar truputėlį apie Nebo papildyt, labai aišku, žmonės ir ypač žiūrovus užbūrė tas efektingumas. Taip. Tie, nu, tikrai įspūdinga. Bet to irgi reikia. Taip, bet jeigu taip žiūrint iš trenerio pusės ir kai tau reikia, tai yra tie patys du taškai. Ar tu įmesi jos iš pokrepšio taip neefektingai, ar tu... Komandą užveda... Kažkiek, tai taip. Ir toks visus užbūrė, toks pasižiūrėjau irgi po Neptūno rungtynių, nebuvo ten dėjimai, ta. Pasižiūri statistiką, pasižiūri rungtynės, tai ten dabar buvo sunotas 7 ar 9 taškai ir ten kokie 5 kamuoliai. Ir iš esmės, nu, jisai koks nors pasvarsuos rezultatyvumo, gal tai 5 ar 6 žmogus komandai. Bet pagal antraštės, tai jisai atrodo žaidėjas, kuris laimėjo rungtynės. Tai, o ir dar to viso kito broko, kur ten buvo, kuris ten ar ten baudų neįmeta, ar dar kažko nepadaro, tai jie nieks toks to, atrodo, tas kažkur nueina į šoną. Ir toks susidaro ale, tokia iliuzija, kad jisai labai, nu, bet jis, sakau, jisai yra pagalbinis žaidėjas šią dieną. Ervinui replika atgal, Brendonas Deivisas Žalgirė turėjo 0,4 bloko vidurkį per rungtynės. Tai nėra blogas. Vienas blokas per dvi rungtynės, tai jeigu vieno žaidėjo, o pernai Žalgiris, man atrodo, visa komanda turėjo 0,8. Tai... Atsimeni, kokie laikai būdavo, kai Žiniakas būdavo, Elijus Žukauskas. Be abejo, čia tai buvo Žalgiris. Gerai, penktadienis Žalgiris iš karto iš Belgrado skris į Atėnus ir prie Olympiakosas dar vienas varžovas. Pažįstamas varžovas, turbūt nedaug tų atnaujinimų pasidarė, tačiau vienas atnaujinimas, manau, yra esminis toje komandoje, tai jau Žalgirio turbūt gerai atsimintas mūsų aukštaūgiam, ypač Mustafa Folas. Nebijojam, kad vėl turėsime problemų, ypač ir neturint Laverno, kuris irgi net stovėdavo prieš jį. Pamatysime Tomasą Volkupą žaidžiantį prie Žalgirį, kas bus labai keista. Na ir komandos nebijotinas lyderis, kol kas Saša Bezenkovas. Ką manai apie šį varžovą, ar ne, nestebino Olympiakosas šiam sezone, kokie buvo lūkesčiai tavo prieš sezoną, kalbant apie jos?
Tai mes apie Olympiakos ir kalbėjom, kad atrodo tokia komanda, kuri na, šiemet tikrai gali patriukšmauti, gali bent jau pabandyti kabintis už top 8 ir tai jau tikrai nėra tas Olympiakosas, apie kurį mes porą metų turbūt turėjom tokią viziją, kad tai yra komanda iš esmės, tokie kratinys kartais būdavo žaidėjų, kartais būdavo labai tokių skausmingų pozicijų jiems, galų gale buvo tas Vasilio Spanulio ar ne efektas, kur turėdavo jam surasti vis tiek tų minučių ir vis tiek komanda na, pastaraisiais metais jau sakykime tikrai dėl tų minučių kentėdavo, dabar komanda turi Sluką, turi Vokupą, tai jau kitaip tos minutės dalinamos ir Vokupas aišku yra na, super žaidėjas, manau, kad Olympiakosui, bet kuriai Eurolygos komandai jisai būtų labai naudingas, Žalgiriui šiuo metiniam būtų na, apskritai turbūt lobis visiškai, mes jau apie tai kalbėjom ir žiūrint į dabartinį tą patį Olympiakose, tai man tikrai visai simpatiškai ta komanda atrodo, kaip ir sakė Vezenkovas, jau praėjusį sezoną buvo šios komandos toks irgi tvirtas ramstis, bet šį sezoną jisai atrodo visiškai jau na, toks topinis Eurolygos krepšininkas. Kalbant apie Tylerį Dorsį, jisai irgi turi ten stiprų vaidmenį, tai tikrai yra smagi komanda, kuri turi visai tokią gerą liniją žaidėjų, turi ir patyrusių žaidėjų, turi ir tokių darbininkų, tas pats na, Žanas Šerlis Lyvijo atsimenamės ar ne, iš Asvelio atėjo, jis irgi nėra kažkoks labai kertinis žaidėjas, bet turi savo vaidmenį, tas pats Folas, kurį sakėjai, Falas galbūt labiau lietuviškai reikėtų tą pavardę sakyti, bet čia jo skamba taip įdomiai. Na ir taip pat Hasanas Martinas, visiškai kitoks, sakykim taip, vidurio polėjas, Makysi kas tas pats Šakilas, nu, tikrai turi labai smagią komandą, kur aš manau, kad šiemet jie tikrai gali būti realūs pretendentai ir manau, kad ten 8-9 vietos aš tokias jiems projektuočiau ir dabar mes matom ir Madrido Realą nugalėjo praėjusią savaitę, tai tikrai mes apie Madrido Realą kalbėjom irgi tik tai gražius žodžius ir matom, kaip jiems puikiai kol kas sezono startas dėliojasi, tai aš sakyčiau, kad jeigu 70% favoritai yra ar ne Cervena Zvezda prie Žalgirį, tai manau, kad Olympiakosas čia jau aš norėčiau turbūt sakyti, kad kokie 80% turėtų būti kaip minimum namuose. Nes... Bet kai mes laimėsim prieš Cervena, Olympiakosas pralošina Barcelonos, tada ir truputį irgi pasikeis. Tai truputį pasikeis, bet nuo Barcelonos, tai bet kas gali pralaimėti, čia nėra didžiulės problemos. Sėkmenos nebūtų. Mindaugai, teko stebėti kažką Olympiakosas šiemet, ką įvertintum kaip pagrindinius pokyčius, na, jau aptariam tos sudėties pokyčius, Folas, Volkupas, turbūt tokie esminiai tie naujokai, kuo pasikeitė galbūt braižas ar išlikęs panašus? Šiaip kaip ir buvo, tų liktais tų ėjimų daug nebuvo padaryta, bet jie tokie buvo, aš galvoju, labai teisingi ir kertiniai ėjimai. Aš paminėsiu, aš vėl Spaniulio žaidimą stebiu ir paskutinius, nežinau, 3-4 metus. Ir aš galvoju, jisai tikrai jau daugiau atimdavo, negu duodavo, jis dar kažkaip bandydavo savo to vardu kažką tais pasiekti, bet tikrai tos nu, naudos būdavo pavienės rungtynės, kur jisai kažkiek ištraukdavo, bet jau tikrai sudėtinga su jo atletiškumo nebuvimu, tokiam amžiuje kurti žaidimą, tikrai pasidarė, kuo toliau to vis darydavosi sunkiau. O tas vis tiek tas vardas visus kitus ir kažkiek iš šono pastumdavo, jis reikalaudavo tų minučių, ir treneris kažkiek vis tiek tą autoritetą paisydavo ir tai galbūt net dirbtinai tų minučių kažkiek suteikdavo. Aš galvoju, tas efektas nebuvo jiem tikrai naudingas kelis pusinius jau eilę sezonų. Dabar jo neliko, dabar tikrai tas vietas atėjo žaidėjai, kurie dabar yra tikrai geram tokiam žaidimo savo pike, žaidė gerą žaidimą. Visą laiką jie turi du žaidėjus galinčių žaisti su kamuliu. Tai aš jau taip, Slukas, Dorsiai, Volkupas, tai yra labai svarbu. Turi labai trečioj pozicijoje du skirtingus žaidėjus, kurie iš esmės skirtingi, bet tai vėlgi jie tą žaidimą kiek pakeičia, tai Papa Nikolau ir Makinsikas, vienas daugiau dešinė rankis aštrus prasiveržimuose, kitas su geru metimu kairė rankis, tikrai labai skirtingi žaidėjai, turi du skirtingus ketvirtus, manau labai tikrai geras įmas Vezenkovo išlaikymas, žaidėjas, kuris tau tikrai antroji sezono daly padarė didžiulį proveržį pernai ir šiemet toliau demonstruoja įspūdingą žaidimą, vėlgi kairė ranka, super metimas iš toli, vadina fizišką žaisti. Printezis vėl su savo patirtim, su centravimu, su jais nestandartiniais paukstų dėsiais irgi savo įneša. Vėl jie išeina vienas, kitą keičia, žaidimas keičiasi. Ir du centro polėjai vėl skirtingi. Folas, kuris puikiai tikrai su savo fiziškumu gali po krepšių žaisti, toks sunkesnis žaidėjas. Ir Hasanas Martinas, kuris pick and roll žaidėjas yra. Tai kur aš sakyčiau, Žalgirį pasigendu, va to tokių dviejų skirtingų žaidimų. Nes Lavernas kaip bebūtų su
su Nebo yra tokie labai panašus žaidėjas, tai pick and roll žaidėja būdu yra. O čia jau truputėlį kitaip ir ta visa ką, ta pokštė sudėjus, matosi, kad tikrai gera komplektacija, visi turi savo rolės, visiems yra aišku ir tikrai dabar šiuo momentu yra komanda tikrai žaidžianti tikrai neblogą krepšinį, net žiūrint ir į Eurolygą, ir į savo vietinį čempionatą, jie skina pergalę, po pergalę daug kitų draugiškos rungtynės irgi neblogai atrodė. Taip kad aš galvoju, kad susidursim su stipriausiu varžovu šiai dienai. Klausyti masto, kad tai yra na, garantuota top 8 komanda, pritartum tai nuomonė? Aš pagal tai, kaip dabar jie žaidžia, jie tikrai pretenduoja top 8. Gal snaiperių šiek tiek trūksta, nėra labai daug tokių na, aukšto rango, sakyčiau, metikų yra pora, ar ne, bet ir tas pats fokupas, na, vis tiek gali pataikyti, bet vis tiek nėra toks jau stabilus. Dar jeigu pridėtų va vieną žaidėją, ale Jaycee Carrollas, kuris plaksto ir mėto iš užtvarų, tai manau, kitos geros komplektacijos, nu gal dar kokį trečią labiau centruojantį, bet tai sakau, čia smulmas, tada būtum kito bulos komplektacijos, bet šiaip viskas į gerą pusę paėjo Olimpiakos. Ir kaip tikai, Runai, ką paminėjai, ir žiūriu, silpniausia čia vietai yra Olimpiakos, o šiame sezone dar aišku, rungtynių nedaug, tačiau 30 komandą metą 29 procentų. Tai vien tik jau į sąrašą žaidėjų pasižiūri ir matai, kad nepataikyti, iš esmės ten visi gali ir Vezinkovas gali pataikyti, bet na, jis nėra tas toksai, jau ant kurio tu statysi tą metimas Lukas. Lukas Dorsi dar pridėkim. Tai... Papanikolautas pats. Taip. Papanikolautas. Gerai, jūsų prognozija, pabaigiam Žalgirio temą šiandien. Šiandien dvigubą savaitę, su ką turėsim penktadienį lentelėje. Aš tai manau, kad tikiuosi, kad tas vis tiek bus kažkoks tai sukretimas. Dažnai pakeitus trenerį komandą bent jau tos pirmosius metus sužaidžia geriau šiek tiek, galbūt nebūtinai iš tos tokios žaidybinės pusės, bet iš emocinės, kad įdeda daugiau pastangų, žaidėjai galbūt norės pasirodyti, jeigu dar buvo tos kalbos ir manau, kad žaidėjai irgi žino, kad jeigu vyksta kalbos, kad gali būti kažkokie papildymai, jeigu dar, kaip Matijūnas sakė, kad papildymai labiau būtų vietoje kažko, o ne kad tiesiog dar vienas žaidėjas atvyktų, tai gali tai šiek tiek irgi žaidėjus galbūt sukrėsti, kad jie norės daugiau pastangų įdėti, tai aš manau, kad tas pirmasis mačas su Cervena, man atrodo, va ten Žalgiris gali kabintis su Olimpiakos, aš matau, kad mažai šansų, kaip išvardinam Olimpiakos pliusus, labai daug yra tų pliusų ir atrodo tokia labai na, strategiškai gerai suburta dabar ta komanda, tai man atrodo, kol kas dar bus Žalgiriui sunkus riešutėlis, bet su Cervena aš manau, kad galima bandyti kabintis ant tų tokių emocijų. 0-7 pergalės, ne, per dvigubą savaitę. Grubiai, na, manyčiau, kad taip. Mindaugai, ką manai, turbūt apie dvi pergalės gal sveik nereikia, bet ar jau reikia čia būti pesimistų ir kad abu pralaimėjimus rašyti? Aš jeigu galvoju, jeigu ir bus pergalė, tai greičiausiai pirmos rungtynės, kaip Pirminas minėjo, vienas iš faktorių, tai yra tas emocinis, kur vis tiek po trenerio pasikeitimo kažkas visą laiką dažniausiai įvyksta. Antras dar momentas, kur sakyčiau, iš Žalgirio naudo yra, kad treneris atvyksta būtent iš Balkanų krašto, kuris žino, ta prasme, visą ir braižą tu, tikrai pažįsta ir puikiai, manau, ir trenerį, puikiai pažįsta žaidėjus, prieš kurio žais. Tai čia va gali kažkokie niuansai irgi nulemti šitą dalyką. Taip, jeigu sakytų, vis tiek sakyčiau, kad abi praloš, bet jeigu ir vienas laimės, tai sakyčiau ant pirmų rungtynių. Einame į kitą, apie kitą Lietuvos klubą, kur irgi pradėjo kovas Europos turnyruose, tai Rytas, Čempionų lygoje, patyrė pralaimėjimą pirmose rungtynėse Vokietijoje, lygiose rungtynėse 4 taškais pralošė, po 3 kelnių net dar pirmavo Rytas vienu tašku. Taip, lygi tokia ta grupė ir kiekviena ta pergalė mažai rungtynių turbūt labai svarbi ir turnyrų lentelėje, patys žaidėjai kalbėjo, kad na... Laimėtas rungtynės prarado, pritari tam, kad ten Rytas buvo vertesni pergalės ir kažkas nesėkmė ar... Ne, aš manau, kad rungtynės vyko lygiai, kažkas galė turėjo laimėti, nu galėjo Rytas laimėti, turėjo tą šansą laimėti, bet kad ten nebuvo taip, kad Rytas pirmautų kokią 10 taškų ir kažkaip per kelias minutės praloštų tos 10 taškų, jis kada galėtum sakyti, kad... pralošė laimėtas rungtynės, bet faktiškai ten palaipsniui jie basket ten buvo vis tiek tą persvarą turėjo galia rungtynių ir jie ją išlaikė, tai nemanau, kad galima taip teikti. Tik tiek, kad nu, žiūrint tą Ryto visą sudėtį, žiūrint kitas komandas, tai aš nemanau, kad čia Rytas labai super geresnė komanda yra už bet kurią turbūt savo grupės komandą. Tai kad pralaimėta nedaug išvykojų prieš EV basket, tikrai nėra lengva žaisti, esu pats buvęs, tikrai jie žaidžia gerą krepšinį, jie turi tradicijas. Ir manau, gal tik tais plusas tiek, kad nebuvo pralošta daug taškų, manau, kad namie galima atlošti daugiau.
Ervinai, kaip tu vertini apsai tą ryto pradžią, na, tos traumos dabar dar Leisneris patyrė traumą. Čia irgi mačiau žmonės klausė, ar mes žinom kokio rimtumo traumą, na, bent jau aš nežinau, kiek sakė ligoninė, tiesiai išvežė, įtarė lūžusių žandikulį. Su lūžusių žandikulių Mindaugai, kiek laiko daug mažai dėjai negali sportuoti, jeigu yra tekę susitikti. Nu, iš esmės, turbūt tas žaistų kažkaip gal ir galėtum kažkiek, tai tu labai pavojinga yra, jeigu tu dar kartą gausi tą žandikulį. Tai čia greičiausiai tokia nuo prevencija, tai aš manau, tikrai ilgai negalės žaisti ir čia turbūt tokie žandikuliai įtvarai jokie nepadės kaip nosies įtvarai. Taip. Čia greičiausiai reikės jau laukti, kol pilnai sugis, kad neatsirastų tą riziką nuo kitos smūgio pasidaryti dar blogiau. Tai va, tik būtent kalbant apie tą traumą, aš tik tais, nu, visi tam trenerio buvo tas preskonferencijų toks, galbūt sakyčiau, labiau emocinis, nematant video, kur kaltinimai, kad kodėl nebuvo iš vis buvo tokia pražanga ir kad tai buvo, nu, aš ten jokio nesportinio veiksmo nemačiau, čia aš sakyčiau, gal toks, nu, buvo pasikaršiavimas ir kartais tikrai treneriam reiktų gal, nu, truputėlį ramiau. Aš suprantu situaciją, aš suprantu, kad greičiausiai prarado žaidėją, suprantu, kad greičiausiai vėl reikės ieškoti ir žiūrint, kad ten ta problema pas juos jau yra ilgą laiką, tai taip, tai viskas yra labai skaudu. Bet aš tau galvoju, kad ten žaidybinis veiksmas ir ten jokia pražanga net negalėjo būti duota, nes jau ten buvo sustabdytas laikas, nes buvo pražanga prieš tai. O ten toks sukimasis galbūt taip, gal galėjo Bežnis išties mankas, ne, o ne atsisukti su lenktom. Bet, nu, tokia, nu, nelaimingas atsitikimas, man ten daugiau atrodė, taip, o ne kažkoks tyčinis. Aš irgi, kiek žiūrėjau epizodą, pakartojau, mano kriminalą neišvelgiu. Grįžtu prie klausimą, Ervinai, rytas prieš savaitę nuo Utenos, 111 taškų praleido, 20 kažkeliais pralošė, tada vėl pralaimėjimas Europoje, na ir dabar tokia gana užtikrinta pergalė prieš Lietkabelį, komanda labai banguoja. Čia aišku, pritemsiu kažkiek, ar Žibėnas negali pasiekti Čilerio keliu, ar saugi jo pozicija, kaip manai? O, manau, kad dar tikrai sauginis ir komanda, aišku, dėl ko, na, tos gal pralaimėjimas Utenai toksai tikrai buvo skausmingas, bet po to tai matėm tikrai reakciją Vokietijai, visai tas mačas neblogas, kaip ir Mindaugas minėjo, tikrai ta Oldenburgo ekipa yra pakankamai solidi komanda ir galbūt vienintelis tas pabaiga to mačo, kur Heideggerio visiškai negalėjo sulaikyti, vienas žaidėjas iš esmės ten darė grajų, kaip sakoma, ir tikrai pačioje rungtynių pabaigoje, na, tą puikią formą jisai pagavęs, ten matėsi ir vienas prieš vieną, ir kažkokių ten pykčių turėjo ir su Speedy Smithu, ten matyt, dar labiau užsivedė žaidėjas ir na, tikrai gero lygio krepšininkas, ir manau, kad čia jo tai galbūt toks sezonas tokiame lygyje gali būti, kad ir vienas iš paskutinių, arba net paskutinis, kad gal pakils ir į kažką. Aš tuo irgi dabar tuo momentu pritarsiu, nes aš irgi užsirašęs tą pavardę, labai gerą įspūdį paliko, ir aš manau, mes apie šitą žaidėją dar išgirsim, nes tikrai labai universalus faktas, kad galintis pataikyti iš toli, bet ir prasiveržimai, kūno valdymas, driplingas. Tikrai ir lyderio savybės, kurias jis ėmėsi gale, tai daro įspūdį ir aš manau, kad mes tikrai apie jį išgirsim ir, nu, tikrai čempionų lyga nėra ta lyga, kuris sustos. Aš manau, jisai tikrai potencialą turi kilti aukščiau. Taip, taip, aš visiškai pritariu. 24 metų šiam krepšininkui, visa karjera prieš akis. Tai vat tokių vat žaidėjų ir norėtųsi matyti ir pas mūsų komandose, kur tu žinai, kad jie kažkur tai gali iššauti ir tokie tikrai labai vienas prieš vieną labai stiprų žaidėjas ir mes matėm, kad Rytas neatrado iš tikro žaidėjo, kuris galėtų įgintis komandinėje gynyboje irgi. Jis labai, na, jeigu paliksi laisvą, gali pataikyti, gali komandos draugas surast, gali, kaip ir Mindaugas sakė, puikiai veržtis ir tikrai, na, rungtynių pabaigoje buvo visiškas faktorius, būtent tas vieno to žaidėjo, bet šiaip sutiksiu, kad, na, tikrai rungtynės tokios pats galas ten 50-50 buvo visiškai, galėjo į vieną pusę, į kitą pasisukti, vat, aukštesnio meistriškumo, gerą formą pagavę žaidėjas, geras rungtynės žaidė ir nulėmė tą viską, o rungtynės su Panevėžiu tikrai solidžios. Viskas ten atrodo ryto gerai, tai vat, svarbu, kad išvengė turbūt tokių trijų pralaimėjimų iš eilės, ką galima buvo jau net projektuoti, žinant, kad Lietkabelis vis tiek pastaruoju metu, na, neblogą tą krepšinį demonstruoja, tai vat, žiūrint iš ryto perspektyvų, ta svarbi pergalė, o tas pralaimėjimas irgi, kaip ir Mindaugas sakė, 4 taškai, tai nėra didžiulė problema, gali namuose daugiau taškų pabandyti laimėti, bet aišku, Leisnerio tas iškritimas, na, tikrai probleminė vėl vieta ir galbūt aš ir pritarsiu Mindaugui, kad sureagavo treneris kažkiek galbūt per daug aštriai, bet, na, turbūt galima suprasti, kad būtent kai tą pačią poziciją į tuos aukšto ūgių tą kiemą vis yra beldžiama, vis ten tie žaidėjai nukenčia, tai aš manau, kad ta emocija tokia ir gavosi Giedrius Žibėno, bet apie atleidimus kažkokius, na, apie kažkokius didžiulės problemas, tai aš manau, kad nėra dar kol kas ten kalbama, galų galendą mes matom. Kad... Labai objektyvios tos priežastys. Taip, taip. Žaidimo, taip. Mindaugai, na, dabar lygės realiai buvo vienas toks karys po krepšiu, naujokas Tejučius jau gavo kelias minutės prieš Lietkabelį.
faktas, kad reikia turbūt vėl žmogaus ieškoti vietoj Leisnerio, nes na, ar įmanoma su dabartiniais Enkamšyt, stumdant Arną, stumdant Radzevičių kažkur aukštyn, gali Rytas nebeieškoti naujo, sau leisti neieškoti naujo? Sudėtinga būtų, faktas, kad bent jau turi, nu, bent jau Pacevičius turi grįžti ar kažkas, tai nes nu, turi būti, nes matėm, kad buvo jau per daug minučių žaidžia, jau faktiškai ir likus keturiom minutėm buvo parodę jo veidą, tai matės, kad tikrai jau žaidžia iš paskutiniųjų. Iš balės. Tai aš manau tikrai netems, o jeigu kažkaip po to vėl dar neprasidėtų dar traumos toliau, tai kažkaip tą dalyką jiem reikia spręsti, nes ir šiaip jau iš bėdos aš galvoju, kad Arnas su Radzevičiam žaidžia ketvirtoj pozicijoje, tai nėra jų natūralios pozicijos, nors reikia pripažinti, kad Arnas čia su Lietkabeliu labai solidžiai atrodė ir aš man smagu matyti Arną toj geroj fizinėj kondicijoj, kurioje jisai būdavo, kuris iššoka, atkovoja kamuolį, su driplingu patraukia kitiems, kurie pat ir emocijai tikrai labai gerai. Ir ten, aišku, labai ačiū Dievui, kad sėkmingai ten pasibaigė, tai irgi viena situacija, kur Kalaidzakis palindo po jo, labai puikiai nu, Arnas ore susikoordinavo, labai gerai nusileido, tai gerai, kad dar nebuvo vienos traumas, nes ten irgi labai pavojus. Ten, sakyčiau, netgi gal tokia pavojingesnė situacija negu su Leisneriu buvo, kur sakyčiau, Kalaidzakis gal ir galėjo truputėlį sustoti anksčiau, matydamas, kad nešoks, galėjo nelys po žmogum, tai ten man gal tokio daugiau kriminalo toj situacijai buvo negu su Leisneriu, bet šiaip tai sakau, reikia Rytui kažką dar žiūrėti, nes paprasčiausiai nuvarys kitus žaidėjus. Kas galbūt dar Rytę neramina, tai kad Vaido Kariniausko forma tokia kažkokia, tai na, tikrai tikėjomės daug iš Vaido ir galvojom, kad tai bus vienas iš lyderių, bet kol kas dar jis taip savęs neatrodo, kad visiškai pilnai randa tose Ryto schemose ir kol kas vat, norisi man labiausiai to tokio Kariniausko, kokį esam įpratę matyti, koks buvo ir rinktinės languose, kur na, tikrai žaidėjas, kur buvo komandos vedlys ir aš taip įsivaizdavau, kad tikrai tas Rytas turėtų būti būtent Vaido komanda, kuris dėliotų akcentus, bet kol kas dar tikrai atrodo, kad na, tas adaptacijos periodas dar kol kas tęsis. Rytas šią savaitę nežaidžia rungtynių Europoje, tai jų artimiausius priešininkus aptarsime kitoje laidoje. Dar šiek tiek nepabėgam bent jau nuo Ryto trenerio. Nebuvom dar aptarę, Kazys Masvydis patvirtino savo trenerių štabą, Kemzūra, Žibėnas, Rinkevičius. Aš turiu vieną klausimą, kuris iš jų turi tą langų patirtį žaidimo languose? Turit atsakymą, kas nežinau, kuriuose čia, apie kuris langus kalbam. Arba ir Kazys gal turėjo mini kažkokius kitus langus, kaip man ar čia buvo kažkoks nesusikalbėjimas, ar kažkoks treneris visgi, kurį turėjo mini Maksvytis, na, atsisakė būti štabe? Ne, pradėkime nuo to, kad nu, viskas tvarkoja su treneriais, kaip ir kalbėjo, nu, Kemzūra puikiai papildys, Žibėnas tikrai dabar turi savo gerą sezoną, ir, o kad Rinkevičius pažįstamas, jau yra dirbę kartu, viskas kaip ir tvarkoja. Tai aš labai nesuprantu, kam tada šnekėti, jeigu tu kažką imsi, jeigu tu to nedarysi. Na, va, sakau, kai aš pat pradžiūrės su komunikacija, jau matau, kažkokia problema yra įvykusi ir tokiu, nu, visą laiką, tokia ta pradžia visą laiką su kažkokiu nesklandumu prasideda, tai kažkaip labai keistai pasirodė, nu, bet nu, taip jau yra. Bet šiaip štabas tai man visai patinka, vien tik tai turėti Kemzūrą, turbūt kaip ir tą tokį pagrindinį, na, artimiausią ar ne asistentą, tai tikrai yra, nu, sakyčiau, didžiulis turbūt prestižas rinktiniai, vis tiek buvęs ir rinktinės treneris, ir Eurolygos treneris, ir didžiulio patirtį sukaupęs ir kaip asistentas, na, dirbęs su tikrai labai aukšto rango treneris, tai aš manau, kad tikrai čia labai geras dalykas. Klausimas, aišku, ar visą laiką išbus Kemzūra, nes vis tiek tai yra žaidė, tai yra treneris, kuris yra rinkoje, ar ne, kuris gali gauti galbūt ir kažkokius kitus pasiūlymus. Na, bet ir tas pats Žibėnas yra Ryto vyr treneris. Na, tai Žibėnas Ryto vyr treneris, tai kol turi darbą, tai tikrai jisai turi ir turės tą darbą, ar ne, galų gale, vėlgi, na, žiūrint, į kokią tu komandą išvyksti ir kur ta komanda turbūt žaidžia, tai vėl yra visokių niuansų, galbūt su kažkuria komanda pasirašius, ta komanda kaip ir sutiktų, kad tu būsi asistentas, gal kita komanda nesutiks, tai čia vėl tas turbūt derybų klausimas, o daugiau tai man visai patinka visas tas štabas, atrodo tikrai, nu, atrodo viskas logiška, yra ir tokio, ir labiau patyrę treneriai, ir jaunesni, ir kaip ir, vat, Mindaugas sakė, Rinkevičius puikiai pažįstamas treneris, daug metų kartu su Kaziu pradirbęs, tiek Neptūnė, tiek Lietkabelį, pats bandė kažkiek irgi po to perimti Neptūno vairą, ten galbūt ne viskas pasisekė, bet, na, man atrodo, kad pats štabas tai atrodo pakankamai solidus. Mindaugai, toks irgi techninis klausimas, ką veikia komandoje komandos vadovas, kurio paskirtas Valdemaras Chomičius, kas čia per pareigą?
Komandos vadovas, nu tai... Komandos vadovų paskirtas... Dabar galvojom, mes tokio, mes galbūt turėjom aplamai vadovą, kur buvo Žydrūnas Vilenčikas, tai jisai tokiais techniniais daugiau dalykais. Administraciniai tokie reikalai. Tai ne Chomičių administraciniai. Tai vat aš Chomičiaus, aš dabar nelabai, iš tikrųjų, geras klausimas. Aš pats taip pamačiau, kokios jo turėtų būti pareigybės. Aš nemanau, kad jisai žaidėjas, kuris jis ten... ar kažkokias tai kažkur tai popierius viešbučius užsakinėti, pasus surinkinėti, taip kažkaip nepanašau, kad tai yra žmogus, kuris tą turėtų daryti, nes šiaip komandos vadovas tai daugiau tais tokiais techniniais dalykais ir užsiminėja. Tai čia jis buvo įvardas kaip komandos vadovas, bet aš taip galvoju, konsultantas gal būtų toks tikslesnis apibūdinimas. O kuo tada skiriasi konsultantas nuo asistento, tarkim? Tai Tai vėlgi turbūt tiek, kad nebus ant suolo, o žiūrės iš šono ir galbūt kažką tais patarinės. Nežinau, labai keistai irgi man šitą. Aš pėčiau, kad tiesiog dar... reikėjo atiduoti kažkur tai duoklę, pagarbą ir postą ir tiesiog tai dėl to ir buvo paskirtas. Panašiau kažkaip viskas atrodo. Bet rinktinė jau greitai rinksis už mėnesio, jau turėsim langą, na ne visai tiksliai už mėnesį, bet lapkričio mėnesį turėsim jau langą į atrankos čempionatą, kuris bus dar toli už 2 metų. Tai pakalbėsim ir išsiaiškinsim, ką reikia Chomičius rinktinį, bent jau pabandysim išsiaiškinti. O dabar einame į dar vieną trumpą reklaminę pauzę, po kurios dar sugrįšim. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's – didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. Baimės, pavyzdžiui, nu žmogus tiesiog bijo, pavyzdžiui, vakcinų ir bent sugeba tą pripažinti. Ne kažkokios išgalvotos istorijos, kad Bilas Geitsas mane kontroliuos. Ten įdomu. Štai ir mes vėl grįžome, vėl praradome Mindaugą, nes na, dabar reikia pakalbėti apie kitus sportus. Jau gal galim pradėti didžiuotis Lietuvos futbolu. Servinu čia atsimenu prieš savaitę negražiausiai žodžiais apie rinktinės trenerį dabartinį, apie visą situaciją rinktinį ir tikrai negalėjom tikėtis turbūt tokio žaidimo, kokį matėme šį šeštadienį. Kaip manai, Ervinai, apskritai, ar gali būti, kad Valdas Ivanauskas su šita Lietuvos rinktinės pergalė užsidirbo vietą rinktinėje ilgesniam laikui, aš neturiu menį, ar užsidirbo, bet ar užsidirbo federacijos akimis. Nebus taip, kad va graži pergalė ir gaus pasiūlymą dar sekančiam atrankos ciklui. Ir ar tu to norėtum? Pradėsiu nuo to, kad mūsų tos visos šnekos veltui nenueina, nes teko paklausinėti ir išgirsti, kad rinktiniai Valdo Ivanausko tembras yra pasikeitęs, kad žaidėjai jau nebėra, jau nebegauna tiek daug strėlių ir nebėra tiek daug kiksmažodžių. Bet gal čia nesau prisimti, čia Vorobjovas turbūt labiausiai turėtų... Tai aš nesau prisimu, aš kalbu apie bendrą, tai kad žurnalisto reiškia tas kaip šuns balsas į dangų neina, kaip sakoma, tai žurnalisto balsas reiškia dar kažkur tai nueina. Tai vat bendrai pasakyčiau, kad mūsų tas tie pezalai, kaip sakant, ką galvoja turbūt Lietuvos futbolo federacija, kartais jie matome, kad pasiekia ausis tinkamas ir kaip jau jokavome čia kartais su kolegomis, kad na, rinktinės žaidėjai galėtų ir atsidėkoti kažkaip, tai čia aišku juokelis, bet tikrai tas tembras pasikeitęs ir va, matom, treneris iškovojo pergalę, žaidėjai irgi sužaidė tikrai super gerą mačą, na seniai teko matyti Lietuvos rinktinę žaidžiantį tokį dominuojantį futbolą, visiškai sakyčiau, na, net nelabai atsimenu Bulgarijos rinktinės kažkokių pavojingų atakų, viena kita ten buvo, bet tikrai kažkokių, kad sakytumėm, kad va, ten turėjom po kelias progas ir mes tiesiog gerai geriau jas išnaudojom, tai ne, tiesiog Lietuvos rinktinė turėjo daugybę dar gerų progų, tokių pusprogių, turėjo gerų atakų, patys įvarčiai gražus, užmanimai geri, standartinės situacijos, greitai išpildomos ir tikrai matėsi, kad na, yra vizija, yra noras ir matėsi, kad ir futbolininkai pajautė tose rungtynėse, kad gali jie iškovoti tą pergalę, pajautė, kad varžovas tikrai nėra, na, kad yra įveikiamas ir matėsi, kad tikrai stengiasi, atiduočiau tikrai visų pirma didžiulį galbūt pagarbą Karoliui Laukžemiui, kuris padarė didžiulį darbą ir trūko tikrai tokio polėjo ir čia vat
sakyčiau, kad ta polėjo grandyje žaidžiantis žaidėjas, kuris neįmuša ir daug kas nepastebi jo, ar ne, atrodo, kad ai, vat, įvarčia neįmušė, bet šiaip žiūrint į žaidėjo veiksmus, kiek jisai daug kovojo dėl kamulio, kiek daug... Taip, priimdavo tą kamulį, pritraukdavo, leisdavo žaidėjams išeiti iš gynybos, tada atiduodavo, kovodavo daug, tikrai daug vidurio gynėjų klaidų privertė daryti bulgarus ir ten buvo, na, tikrai neleido nei sekundėje atsipalaiduoti ir sakyčiau, kad tikrai puikios ir jo rungtynės, nors ir neatsispindi kažkur tai švieslentėje. Švieslentėje matėme du Černycho įvarčius, tikrai irgi smagu labai matyti Fiodorą Černychą taip žaidžiantį, pagaliau vėl mušantį įvarčius, nebuvo jam pats geriausias. Pati geriausia atkarpa, tie paskutiniai porą sezonų po tos išvykos į Rusiją buvo daug ir traumų ir tokių ir rimtesnių ir mažesnių traumų, bet matėsi, kad vis neįsibėgėja Černychas, dabar matome vis gerėjantį jo sportinę formą ir tas stadionas, tikrai gera atmosfera, na tikrai šeštadienis buvo labai graži futbolo šventė ir kaip kolega Marius Bagdonas po rungtynių sako, skelbiu iki antradienio bent jau Lietuvos futbolo atgimimą, tai matom, kad net ir didžiausius kritikus Lietuvos futbolo visgi papirko šitą gražį Lietuvos rinktinės pergalę. Gerai, dabar nei kiek nemenkinant tos pergalės, nemenkinant žaidėjų, tačiau Bulgarijos rinktinė. Slogiai atrodė tikrai. Ten siaubingai prastas varžovas buvo. Komanda tokio lygio, pagalvojau, tokia A lygos vidury kažkur būtų. Na, ar negalima čia, gal nereikėtų čia per daug tų, aš mačiau tas šypsenas ir trenerių de faktas pergalė, žaidimas gražus, bet na, tikrą veidą pamatysim tai su šveicarais, ar tu manai, kad čia dabar Lietuva tapo staiga dominuojantį futbolo aikštėje? Ne, tai tikrą veidą pamatysim, aišku, su šveicarais, su dar kažko, bet vėl, ar labai mūsų tikras veidas su šveicarais? Šveicarai yra elitinė, viena iš elitinių komandų Europos, aš taip laikyčiau juos, jie žaidžia visą laiką pasaulio Europos čempionatuose. Visų žais taip, kad mes skaitum, o pagaliau Lietuva žaidė futbolo, nesvarbu, kad pralošė. Taip, tai mes atsimenam, tarkim, rungtynes pirmas su italais, ar ne, kai pralaimėjom Lietuvos federacijos stadione. Tai, na, nebuvo tos rungtynės kažkokios tai blogos. Ar ne, ten taip pralaimėjom, bet visai neblogai, tas žaidimas konstravosi ir taip toliau ir galima buvo išvelgti pozityvo, tai čia su šveicarais aš irgi turbūt, kad nesitikiu nei pergalės, nei taškų galų gale, bet tikiuosi, kad tiesiog garbingai bus pasipriešinta ir tikrai ne šveicarijos rinktinė yra tas lakmuso papirėlis, aplink kurį mes turime galvoti, matuodami Lietuvos rinktinės žaidimą, bet taip sutiksiu, kad bulgarai tai labai slogų įspūdį parodė ir pirmam mače jie nebuvo ten labai įspūdingi, bet lietuviai ten darė nemažai klaidų patys, tai čia aš visiškai sutiksiu, kad tikrai ta komanda šiuo metu yra tokia nudusus ir tikrai nežaidžia ir pastaraisiais metais. Ne, tikrai yra toksai nuosmukis Bulgarijos futbolo, kalbant apie konkrečiai rinktinės reikalus, nes ir tu pasižiūri rinktinės žaidėjus, irgi na, dauguma žaidžia vietiniuose klubuose arba kažkokiuose žemesnėse lygiuose, tikrai tai nėra topiniuose kažkokiuose klubuose žaidžiančių futbolininkų, kaip anksčiau tokių žaidėjų turėdavo Bulgarijos rinktinė. Tai aš manau, kad čia viskas pakankamai logiška, jie tikrai yra nusilpusi komanda, bet vis tiek, na, jie yra dvigubai ten už mūsų aukščiau reitingę FIFA ir taip toliau, tai tokią komandą įveikti taip užtikrintai. Aš galbūt kalbėčiau būtent apie tą užtikrintumą, kaip buvo įveikta ta komanda, kad tikrai nuo pat rungtynių starto taip ten padėjo galbūt baudinį atremė Ernestas Šetkus, eilinį kartą vartininkas sužaidė puikiai, nors vėl tas baudinys ten toksai po klaustuku šiek tiek aš tokių... Man pramušė, tai... Ir baudinį pramušė, bet ir pats paskyrimas jo šiek tiek, na, vėl juokavom stadione, kad ukrainiečiai teisėjauja, čia broliškas tautas, viską mes jiems čia padedam, jie mums štai tokią kiaulę kišo. Kamuolys nusileido net už baudos aikštelės, buvo visiškai netaigus perdavimas, kažkas krito ir ten už kontaktą. Tokius baudinius tai po 5 per rungtynės galėtų skirti, jeigu tokius skirtų kiekvieną kartą. Ir Valdas Venauskas. Dar šiek tiek grįžtų paminėjai ir Ernestas Šetku, kai išėjo tas visas, na, skandalas, neskandalas po Vorobjovo išstojimo žiniasklaidoje. Šetkus buvo tas, kuris gynė labiau Valdą Venauską, jisai lygino su net kaip pavyzdį lyg paėmė Šarūną Jasikevičių, jo rėkimą ant žaidėjų, kad sako, na, mes čia visi žinom, ko susirenkam, kad griežtas tonas yra normalu ir čia tikrai komandoje nėra kažkokių tenais įtampų didesnių būtent dėl to. Kaip manai, čia nuo širdus buvo ar miesto išstojimas, ar buvo jo paprašyta kaip kapitono galbūt kažkiek tas visas aistras nuraminti, nes vėl tada, jeigu vieni žaidėjai sako, kad čia vos ne visa komanda laukia tos lapkričio mėnesio, kada baigsis Ivanausko kontraktas su LFF ir bus naujas treneris, o tada Ernestas Šetkus sako, kad na, lyg ir viskas normaliai, tai kokios tavo mintis dėl to? Aš sakyčiau, kad ten aš gal labai tam interviu ir neišgirdau, kad jau Ernestas Šetkus labai gintų ten ir sakytų, kad oi čia Ivanauskas labai puikus treneris ir panašiai. Ne,
Aš manau, kad nebuvo. Taip, aš manau, kad tokia labiau buvo pozicija priimta kaip komandos kapitono, kad neverta akcentuoti dabar jau tų dalykų, kažkas tai buvo praėjusi ciklą, taip, gal dar bus, bet dabar žiūrim toliau, gyvenam, laukiam tų rungtynių, nusitaikom į tas rungtynės, kurios artėja ir tiesiog bandom neįskleisti galbūt dar kažkokio to tokio bendro, dar kažkokios sniego gniuštės, dar nekaupti didesnės, kad jinai čia kauptusi ir rinktiniai vėl su kažkokiom prastom nuotaikom dar pradėti ir vėl apie tos dalykus, tai manau, kad čia tiesiog buvo toksai Ernesto Šetkaus geras išstojimas, diplomatiškas toje vietoje, kaip komandos kapitonas, pasakė ir į vieną pusę, pasakė ir į kitą ir taip labiau tiesiog sujungti komandą ir tas, ta užduotis galutiniam variante matom, kad pavyko, o kiek ten nuoširdu, kiek nenuoširdu, tai vėl čia mes žinom, kad man geriau jau kartais yra, kad galbūt štai tokiose vietose ir treneriai kartais pagalvotų, ką sako, kaip mes ir kalbėjom praeitą kartą, kai ten vienu prieš mėnesį tu kalbėjai apie vieną žaidėją, kad jisai netitinka rinktinės lygio, po to kvieti į rinktinę ir įdedi į startinę poziciją ir tikrai gerai sužaidė Egidijus Vaitkūnas savo rungtynės, tai tokiose situacijose galbūt va treneriams reikėtų pasimokyti diplomatijos iš komandos kapitono, kaip reikia kalbėti. Na, nuoseklumo ten tikrai nerasta, Valdo Ivanausko apskritai man ta visa kampanija su atjauninimu ir jaunimo žaidėjų dabar vėl visi tos vidurkius jau skaičiuoja, kai kadangi Ivanauskas tiek prisikalbėjo, tai ant daros 28,5 metų. Tai dienas, nėra jauninimo. Jauninimo tikrai nėra, bet manau, kol bus pergalės, tai visi jam ir neįdomu tie jauninimai. Duok dėvė dar kažko tų pozityvių, bent jau emocijų, kai žaidžia Lietuvos rinktinė. Na, Benas Šetkus vėl žaidė startinėje sudėtyje, tai vat vėl atrodo, kad tu žaidėjai nori išsiųsti į U21, po to vienas iš žaidėjų susitraumuoja, tada tu kvieti tą žaidėją atgal ir vėl dedi į startinę sudėtį. Tai ir tikrai labai gerai Benas Šetkus ir sužaidė tas rungtynes, tikrai na, negali jau būtent jokių mėtymų, Benas Šetkus yra vertas rinktinės pagrindinis žaisti, mes matom, tai jau kelios rungtynės tą įrodė ir duoti toliau jaunam žaidėjui tobulėti galų gale nelabai gauna žaisti ten savo klubą, ne pagrindiniai komandai treniruojasi su pagrindinė, bet nežaidžia pagrindiniai, tai vat artėja kontrakto pabaiga, kiek žinau, šitą vasarą, arba ten galės nusitraukti, ar agentai kažko ieškos, tai vėl jaunam žaidėjui duoti tą tokį vat, rungtynių papildomų kiekį rinktinį įsitvirtinti kažkur, kad matytų ir galėtų žaidėjas galbūt ir sausiai, ar kažkur pasiskolintų jį kažkas, tai ir vat, tokiem žaidėjim kabintis, tai kartais ta rinktinė irgi turim padėti ir turim turbūt matyti ir globalesnį tą paveikslą, o ne tik tai žiūrėti į tai, kad vat, šiandien ten sužais gerai ar blogai. Ir man atrodo, tas jaunų žaidėjų įtraukimas jisai yra būtinas, galų gale ir Megelaitis, ar ne, matėm pirmas rungtynės keletą praėjusiam ciklę, galbūt toks dar šiek tiek pasimetęs buvo, bet tikrai U21 rinktynė jisai buvo jau ryškus vienas iš komandos lyderių ir jo vaidmuo buvo svarbus, tai vėl matėm su Bulgarai, sužaidė tikrai geras, solidžias rungtynės, tokį kokį mes esam įpratę jį matyti, na tai reikia laiko, reikia ne iš karto neateisi iš žemesnio lygio į aukščiausią, jau tą tokį galimą lygį tarptautinės rungtynės su stipriais varžovais, tai iš karto nebūsi ten, jisai jau toks pat lyderis, koks buvo jaunimo kategorijoje, tai aš matau, kad tikrai tie žaidėjai auga po truputį ir pora tų jaunų žaidėjų, jaunų talentų, jie įeina jau į pagrindinę komandą ir jau tikrai nebereikia jų mėtyti, reikia jiems duoti žaisti ir tikėtis, kad vat, užauks jie dar į geresnius futbolininkus. Dar vyko didelis futbolas šį savaitgalį, tautų lyga, na dvejopai visų vertinama, vieni jos visiškai nelaiko rimtų futbolų. Aš nežinau, man asmeniškai turbūt geriau negu draugiškos, tai 100%, vis tiek kovoti dėl kažko yra faktas, kad smagiau ir prancūzai tapo čempionai, Karimo Benzema žvaigždė ten žibėjo ryškiausiai. Pritari, kad Benzema yra dabar geriausias pasaulio futbolininkas šiuo metu? Šiuo metu sakyčiau, kad top 3 tai tikrai ir netgi pagal tą demonstruojamą formą, kaip jisai pagimdo, net kartais, sakykim, taip įvarčius, atrodo iš tokių sudėtingų situacijų ir aš atsimenu Karimo Benzema prieš kokius 5, gal 6 sezonus, ten daugybė realo fanų būdavo tikrai tokie skeptiški ir ten daugybė progų švaistumų ir taip toliau ir tikrai kaip Karimas Benzema dabar na, reinkarnavo save, sakykim, taip kaip geras vynas turbūt subrendo ir virš 30 atrodo tiesiog fantastiškai, tas jo žaidimas įtraukė ir komandos draugus ir matosi, kad ir vėl sugrįžimas tas į Prancūzijos rinktinę, turbūt irgi jam buvo tas toksai susitaikymas su tuo pačiu Dešamu, susitaikymas galbūt su ta visa buvusia istorija.
Na ir tikrai Karimas Benzema šiuo metu sakyčiau, kad vienas iš rimčiausių turbūt pretendentų ir į tą Ballon d'Or apdovanojimą, nes na, tikrai taip galbūt ten trūksta Madrido Reale pergalių ir taip toliau, vis tiek atsižvelgiama ir į komandos rezultatus, o grįžtant šiek tiek prie tos tautų lygos, tai aš irgi sutiksiu su tavim, kad na, tikrai geriau negu draugiškai žiūrėti, galų gale šią savaitę mes pamatėme tikrai gero futbolo rungtynės Italija, Ispanija, taip, Belgai su Prancūzais, kokios rungtynės buvo 2-0, Belgai pirmavo, Prancūzai sugrįžo, 3-2 laimėjo, tikrai fantastiški gražūs įvarčiai ir tikrai gero labai lygio futbolas, galbūt tas rungtynės dėl trečios vietos, nežinau, ar jos labai reikalingos ten jau buvo, bet vėl turbūt, kad na... Kampionaštriai pasisakė, sakė, šito nesuprantu, taip. Neturi jokios prasmės žaidimas ir mačiau Lukaku ir Hazarą su vienodom rūmens traumom išvažiavo iš rinkinės, tai pagalvojau, gal labiau žaisti nenorėjau tos trečios vietos, pasakė kojas, skauda ir išvažiavo. Neturi prasmės ta trečia vieta. Taip, taip. Taip, o finalas vėlgi buvo geras ir ispanai rodo, kad ir nors ir yra ta tokia kartų kaita pas juos ir keičiasi tie žaidėjai, bet vis tiek sakyčiau, kad ispanai yra, Ispanijos komanda yra tokia, kuri na, atranda tų jaunų talentų ir mes matėm ir Gavi, ar ne, 17-metis įleidžia jį į startinę komandos sudėtį ir jisai ten suka tą žaidimą ir tikrai visiškai nėra pasimetęs ir geras rungtynės buvo finale, nors ir pasikartojo kažkiek panašiai istorija kaip ir pusfinalio, ar ne, kai atsiliko prancūzai, 1-0 pralaiminėjo, bet antrajame kelinyje sugrįžo į rungtynės ir Mbappé pradėjo mušti įvarčius ir tas vėl Benzema tas atiduotas 11 metrų baudinys jam mušti, kad išpirktų tą, sakykime, savo tokią kaip ir kaltę, nebuvo ganėtinai seniai Mbappé įmušęs ir atsimenam ten tų visokių istorijų ir čia buvo interviu, kur atrodo jaunasis talentas, dar tik pradantis tą savo kelionę toj Prancūzijos rinktinį, pradėjo kalbėti, kad jeigu čia reikės, jeigu Prancūzijos rinktinė be manęs atrodys geriau, tai aš galbūt ir galiu ir pasitraukti, tai na taip labai keista girdėti iš tokio amžiaus žaidėjo, tai man atrodo tas visas šuršulas kažkiek užsisukęs dabar vėl nurimo, vėl Prancūzijos ir gerbėjai pamatė, kad tai yra komanda, na, kuri tikrai po metų, jau ten po gerų metų ir mėnesio ar ne pretenduos tame pasaulio čempionate, kad tarė tikrai aukščiausius apdovanojimus ir šiaip smagiai mane nuteikė ta paskutinė savaitė ir ta tautų lyga, aš vėlgi grįžčiau, kad na, tai yra ir Lietuvos rinktinė, mes atsimenam žaidė su panašaus plauko ar ne varžovais, kur irgi buvo visai neblogi rezultatai, galima buvo pasigrumti, tai viskas neblogai, o tam topiniam divizione daug gerų dvikovų iš tikrųjų yra ir kaip ten vieni treneriai labiau į jas žiūri, kiti galbūt pasyviau, bet bendrai tas turnyras aš visai pozityviai vertinčiau tikrai geriau negu draugiškas rungtynės. Manau, Lietuvos futbolo federacija turėtų būti laiminga, kad yra toks turnyras, nereikia ieškoti varžovų draugiškam, kas kaip žinome, istorijos dažniausiai nerasdavom tų gerų arba jau kažką egzotiško, arba na, su Latvijais kaip visada. Tai jo, kaip tu sakai, gauni savo lygio priešininkų. Dar galvojau pakalbėti apie rabų pinigus, bet aš manau, jūs apie tai detaliau pakalbėsit įvarčio laidoje savaitės. Na, ten yra reikalų. Ten tikrai yra reikalų, o mes na, turbūt laiko jau nebeturim, nes jeigu pradėt dar apie juos, tai čia dar pusę valandos turbūt mažiausiai. Tai šiam kartui tiek, na, vis tiek pagrindinis akcentas mūsų laidos buvo Kauno Žalgiriui, tai čia labiausiai turbūt ir visi laukiam ir mes ir žiūrovai, kaip atrodė Žalgiris be Šilerio, kaip atrodė Žalgiris nuojo trenerių. Atsakymai šią savaitę, o diskusijos apie tai kitą pirmadienį, kaip visada, 14 valandą laidoje Sportas. Likite sveiki. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's, didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. Baimės, pavyzdžiui, nu žmogus tiesiog bijo, pavyzdžiui, vakcinų ir bent sugeba tą pripažinti, ne kažkokios išgalvotos istorijos, kad Bilas Geitsas mane kontroliuos.